Vamos. Nu, kaip jau pastomuką. Vamo, gata, kad jungti vaikai. Nu? Gerai, ilsiuosi va, įsimiegojau. Aha. Privalgėm, privažinėjom, gavau išėjo gauti cheminį valymą miegmaišiui, tai įsivaliau. O, aha. Tai va, dabar švarus. Daiktai visi išmėtyti čia ant grindų, žinai, išdžiūvę. Nu, nebuvo jie šlapi, bet šiaip, žinai, drėgmės vis tiek užsilikė. Nu, nematei mano maršrutų sudarytų. Bandėm, bet mūsų nelabai pavyko, nu, pažiūrėsim. Tai visio, jau čia kaip ir viskas aišku, nu, su Tomu čia, su Tomu čia, žinai, derinom, galvojom, kaip čia kur, pro kur važiuoti, nes, nu, principė kaip ir panašos tie maršrutai, nes čia kažkur neprivažinėsi. Bet tuo pačiu biškį skiriasi, tai žodžiu, lėksiu pro Londoną. Sakiau tu, jo. Tai Londono, kokio vėnio, tau dvi atėnų bombės, baigtų jo. Jo, pro Amsterdamą, Dunkirką, ir tada iš karto keltas praktiškai, ir po to iki kitos, vėl keltas, jo, vėl į Prancūziją, ir toks yra tu, kas gaunasi. Į Prancūziją, tai ten kažkaip pro Prancūzus, o kas, jo. Danija dabar bus... Dabar Danija, jo. Tai čia tas naujas ratas prasidės nuo Hamburgo Vokietijos. Hamburgas, Amsterdamas, Dunkirkas, tada ten Kale, keltas, ten plus minus labai panašus atstumas nuo tos pakrantės Anglijos. Dabar visi pradėjo brekšlen, žinai, kad iki kalėdų nespėsiu. Bet, žinai, aš pasižiūrėjau savo knygutę, nu, savo statistikas, kiek numinu. Tai mano vidurkis Norvegijoje yra per mėnesį 2000 km. Tai jeigu vien jau dabar, žinai, tarkim, dabar, manau, kur esu, iki Malmo, man 700, 70, tada dar Danija biški. Tai principė gaunasi, kad man 4000 km, tai bus visas šitas ratukas naujas ir iki to ratuko. Ir dar nuo Hamburgo iki Berlyno ir iki jūsų dar 1500. Tai principė, jeigu aš judėčiau Norvegijos greičiu, aš ir tai jaučiu spėčiau iki kalėdų. Tai aš dabar drąsiai po 100 km į dieną laikysiu, tai čia žinok, kaip žaibas lėksiu. Nežinau, vaikiai, kai pasipils sniegas, tai bus mišalas. Dėl to, kad tas laikas, bet dėl to, kad yra žiema, suprantu. Tai kas? Tai ką, pasipils sniegas, nu ir kas? Nu tai kaip tu myli, kad sniegos, na. Pagant, kad keisi, pirksi naujas. Nusipirksi naujas. Eiktų, man žinai, mama, kur bus, pavyzdžiui, va, tas piečiausias taškas ten, Štutgartas, ar neatsiminu, kažkas tokio, nu žodžiu, prie Liuksemburgo. Tai tenais, pavyzdžiui, gruodį 2 laipsniai, plius minus, vidutinis, tai nėra šalta. Nu, pramysiu. Maža ta Lenkija. Prasistumti su žeminiais batais vyras, turbūt. Nu tai. Nesiparinktų čia. Dabar bandau prisijungti per savo kompiuterio, kuris yra Kaune. Tai brolį darbinau, kad pajungtų TeamViewerį. O aš truputį pasiskolinu kompiuterį iš Tomo. Nes mano kompiuteris puliuoja ant šito dalyko. Kad kai aš jį nusipirkau, kažkas ten yra, kad ir run administrator, neleidžia instaliuoti naujų programų. Tai tas yra bėda, principė, čia aš manau reikėtų tiesiog Windows'us perrašyti mano kompiuterį naujam. Tai sakau, Tomai, davai duo greitai savo laužą. Ir prisijungs per TeamViewerį prie savo kompo. Ten truputį turiu svarbios informacijos, kurios man reikia šiuo metu dėl PayPal'o. Tai bandau čia chaltūrint. Tomas iškepė už 2 eurus picas.
bandysim valgyti. Ne. Volvo. Opa. Gal ne jo. Tai durk. Turis dar ten ta. Jis dar dvi, man atrodo, mašinas turi. Bet šita tai gera. Čia matyti šitą generatorių. Jis apstovojo ruošę. Oi, o čia gerulė. Sakau, jis tu Volvo čia turi. Hey! How are you? Fine. Hi. Hallo. Lengės įdant. Jo. Wow. Nice. 4 years ago. Yeah, not much changed. Yeah, we was talking that all you make something changes on your cabin or no? No. In this 4 years. Yeah, maybe I hadn't that. Terrace? Yeah. Nice. Yeah, the bath in the same place. Yeah, yeah. But 4 years ago, you didn't have that Volvo, right? Yes, I had it for 20 years, but just not here. Ah, not here. In a garage in town. Mm-hmm. And where is your legend Volvo? It's in Poland. In Poland? Yeah. Ah. Total repair. Total repair. Whoa, nice. I will pick it up in 3 weeks. So you drive in Poland? Yeah. And leave that car? Yeah. To and fix everything. I'm playing back and now playing down to Poland and pick it up and drive. Why drive in Poland? In Norway it's difficult to get some parts or? No. Or cheaper. Yeah, just cheaper. And I'm a Facebook friend with a very skilled mechanic. Ah. And he offered himself to do it. And I haven't been there to check it up, but I think he's done a very, very expert. Good. Yeah. He has pulled out the engine, sealing all oil leaks, replacing gearbox, everything. Everything. Yeah it's all. Right. So. What years? Which year that Volvo is? 1993. Yeah, last year of 240. So it's relatively new, but of course now it's 26, because yeah. I'm 25. Yours also? Yes, it's not completely mine, but a leasing car. Ah. Yeah. New generation of Volvo. Oh, we have Solo and Quick Lynch. Yeah. Yeah, sorry, I have nothing for you, but if you... No, yeah, yeah. They paim some Tommy. No. So we could have grilling, of course, but okay. Yeah, it's no fun, no big deal. Yeah, I reached Thomas home 2 days ago. Yes. In the evening. Yeah. So. But are you still on your trip? Yeah. Because I thought you should be here earlier. Yeah, I thought, but there are many many spots in the south of Norway, Trolltunga. Many. And did you go to Galdhøpiggen? Yeah. Yeah. I reached the top in 4 hours 15 minutes. From Spiterstulen. Yeah. When I write to you, yeah. And you write that you're going to USA. Yeah. Yeah. Also, oh shit, we cannot meet. Yeah. But my trip takes a little bit longer than I expected. But here we are after 4 years, because in 2015, August 12 or 13. Yeah, I remember August. Yeah, not date. We make the picture by the Volvo. Yeah. And take snacks in the cabin. That was amazing. Yeah, we thought we need to take Solo and Quick Lynch. But it has been all the time, but it's now coming all the way here. So. Maybe I'll have to try to pull them. I locked it before I went to the space. Ah. Just the classic. Sto, kai trenktum, tai jau briedin trenktum normaliai. Bliamą ponioje įsimaudyti. Dar nėra toks šaltas. It's not so cold as I expected. Oh,
have mushroom for yeah, not eatable. Yeah. You can sit in the old car if you want. Oh yeah. 69, all right. Eight. Yeah, it smells like Lada, the old. Kaip žiguliukas kvapas. So planning to make some videos on this winter? Yes, I have to, especially the Christmas video. Ah, yes, Christmas video. I'm a little bit tired of it, but... you maybe don't have so many ideas right now. Do you? And I will think, and I will send to you if I have something. And New Year's. You making New Year's? No, I just made the one time. What? But I don't want to start with it. too much. Yeah, too much. Nice rest of your trip. Thanks. So you're going direct to Europe, not home? Yeah. I'll send pictures from my home. Alright, bye. Žodžiu, apturėjom žiauriai gerą laiką su Toru. Aina savo. Po 4 metų kartą vėl susitikom, smagiai pašnekėjom, nu patys matėt. Ir dabar gavau kvietimą iš Deimanto. Jisai buvo mano mokykloj, porą metų jaunesnis ir gyveno visai šalia čianai, tai 10 km nuo mūsų namų. Sako, šiandien grilinsim vakare, jeigu norit atvažiuokit, bus smagu, turbūt bus smagu. Tai galvojom, ką čia nusipirkti, į vaišių kažkokį nusivežti, kad netrodytume kaip chamai paėst atvažiavę. Tai Tomas išrinko, ką išrinkai? Šokoladą kakė. Šokoladą. Šokoladų. O, vištiena? Vištiena tik kas mokė. Jo, aš ne vegetaras. Jo, čia brolis, antras. Ne, vištiena gerai. Ne, retai šį valgo. Aurimas. Tomas. Sėdam, ką? Aš, kur man sėst? Čia? Aš kaip negerintis, tai prieš eisbonką. Aš eisbonką. Žodžiu, kapuojam saldumynus. Sixpacką. Tomas sakė augina svorį. Įstorumą. Po vištas, užkandžių. Nu, kiti ir skystas kalorijas vartoja. Balsas. Balsas supranta? Ne, nemokina balsą. Paprašyk. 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 Klausai. Ko nusakai veidą. Nepatinka, kai filmuoja. Duos mano vairuoti. Bandysim. Tomas prigėlė. Jau. Parvesim. Jau pradėjo dainuoti, tai reikia vežti į namo. Vlogas įkeltas. Kiek jau? Valandų? Dvi. Baik. Baik. Dar baik. Nu ką, varo mane. Nu varom. Gerai. Buvo smagu. Ačiū už vaišes. Iki. Iki. Jeigu kas, tai rytoj tada. Jo, susikontaktuosim, jo. Čia vis tiek 10 minučių. Ant pietų, nu, zakuskės. Bonkų kolekcijai. Tomui jau akį žyba. Strukė. Jisai ne strukė palikė. Jo, tipas strukė. Žodžiu, dar viena busy day baigta. Smagi dienelė, daug išnekėjom su Toru, su Deimantu,
žodžiu, su visais atbazarinom, aš nekėjom. Aš iškritęs. Noriu miego, viskas, einam palapinę. Ilsėtis. Šitas polisis pas draugus atvažiuojant, tai toks kuklus gaunasi. Tai ten, tai ten, tai ten, tai ten. Ir, žodžiu, šiltai miegmaišiuką. Ir iki rytojaus.